Sonics beria mini. Tikrai mini telefoniukas. Telefonas naudoja Android 1.6 operacinę sistemą. Kaip matote, turi firminę Sony vartotojo sąsają. Specialiai pritaikyta tokia mažam ekranui. Kampe turime 4 nuorodas, taip pat kelis namų ekranus. Programos stalčių. Standartinės Google programas, taip pat Sony kaip Track ID, YouTube'as, Facebook'as ir kita naršyklė, kamera. Man patiko pats telefono greitis. Kaip minėjau, vartotojo sąsaja pritaikyta ne tik mažam ekranui, bet ir naudoti vieną ranką, taigi spaudžiam norimoje vietoje. Ir galime pritraukti, spaudžiame ir pakeisti zoom lygį. Taip pat ypatingai greitą nuotraukų peržiūrą. Žinoma, gale 5 megapikselių kamera su video filmavimo galimybe. Dar galime išbandyti interneto naršyklę. Vienintelis labiausiai nepatikęs dalykas šiame telefone yra maža klaviatūra. Kaip matote, tą turime T9 ir jokio kito pasirinkimo, tai nėra, negalime netgi įsidėkti pilnos QWERTY. Taigi keliaujame į pačią naršyklę. Kaip galite pastebėti, veikia labai greitai, praktiškai nesiskiria nuo šiuo metu greičiausių telefonų Nexus One ar HTC Desire.